26-ąjį sezoną skaičiuojančią Lietuvos krepšinio lygą yra užkariavę tik du klubai. 20 kartų čempionų titulus iškovojęs Kauno Žalgiris ir 5 kartus aukso žiedais besidžiaugęs Vilniaus Rytas. Šių klubų žūtbūtinės akistatos prasidėjo daugiau nei prieš 20 metų ir pelnytai tapo vienu patraukliausių ir populiariausių sporto įvykių Lietuvoje. Manau, priešprieša Vilnius, Kaunas, Žalgiris, Rytas bus visą laiką ta priešprieša, manau, išliks ilgai, kol gyvos šitie du klubai. Apie dešimtmečiais brandinamą priešpriešą nusprendėme pasikalbėti su tais, kurie geriau už bet ką žino Žalgirio ir Ryto rungtynių kainą. Man kaip tais laikais žaidžiančių, tai nervas imdavo, kad jie laimėdavo, žinai, čia būdavo toksai jau, kaip pasakyt, jau sportinių principų, tai labai nepatikdavo, kad jie čia būdavo konkurencingi, žinai. Bet dabar, kaip jau žiūrint į šono, sakykime, esant, kad ir Žalgirio fanai ir taip toliau, tai manau, vis tiek būtų įdomiau, truputėlį įdomiau, kad ten būtų serijos rezultatas 2-3 ar ten 3-1 ar kažkas, tai tokio jau būtų žiūrovams būtų įdomiau, ta, žinai, įtampa ir taip toliau. Čia vien tik iš sportinio to principo, žinai, o ta antra komanda, kad būtų konkurencinga. Tiek, manau, buvo tas pikas, atsimenu tos, kai Romanovas, ten tos treneris Šalenga, treneris Braunas, tai tais laikais, kai žaidėm tą lemiamą varžybą Siemens'e ir laimėjom, buvo pilnas Siemens'as. Aišku, mum tada buvo sunkiau, nes vis tiek jam nėra ko praras, Romanos nesąmonės tas velia, ten vieną dieną vienas treneris, kitą dieną kitas, tai tokį jūs sugaudyti, žaizdavo laisvai, tai taip Kaune negalėjom laimėti, bet Vilniuje atsimenu, pilnas Siemens'as buvo ant laiptų neatsidėjo, tai toks man gal įsimintiniausias. Nes savo pirmą čempionų žiedą laimėjom Kaune, tai buvo kitaip, o namuose, tai čia Vilniuje tikrai po šiai dienai aš nesu matęs tokio pilno Siemens'o, koks buvo tada. Kauno klubui vadovaujant Vladimirui Romanovui persona non grata buvo tapęs tikras Žalgirio simbolis Paulius Jankūnas. Tuo bandė pasinaudoti Rytas ir viliojo kaunietį persikelti į sostinę. Aišku, čia nieks neviešino, tai kai jis buvo Rusijoje, po Rusijos grįžę, aš žinau, kad tikrai Rytas siūlėm kontraktą. Ir jis tikrai buvo, manau, arti to ateimo, bet Kalnietis kažkaip įkalbėjo Romanovą, kad jis nupirktų jį atgal į Žalgirį. Tada jis buvo po Chimki, ten Žalgirį Klimačius gerai žaidė, Romanovas nesuprato to Jankūno vertės, jis buvo išvažiavęs pabandyti užsienį. Ir aišku, Rytas jo norėjo, tikrai vyko kalbos, bet čia taip nieks nenorėjo viešinti, taip ir liko. Buvau gavęs pasiūlymą ir aš, bet kažkaip tai iš tikrųjų tai nelabai įsivaizduoju. Jau ypač Jankūno tai tikrai ne. Ir mes su Kalniečiu nemanau, kad jis galėtume atsidurti. Kaip vieną priešininką reikia gerbti ir taip toliau, tai tą pasiūlymą, sakykime, išklausiau ir mandagiai jo atsisakiau. Vis tiek jau esam žalgiriečiai ir kaip mano draugai jau juokauja, tai jau jie jau, kaip sakant, trintų tą numeriuką lauk iš telefono, jeigu tą pasiūlymą priimčiau. Jau sako, jau tu jau jau nebejuokauk taip. Ir tėvas turbūt nelabai suprastų. Jau nelabai irgi turbūt suprastų. Kaip sakyt, sūnaus gal neįsižadėtų, bet Jankūnas ar į Rytą būtų perėjęs, tai čia tas pats kaip Kalnietis ar pats Mačiulis į Rytą nueidų. Tiesiog netikiu, kad jie tai galėtų nueit. Bet visko būna, aš kaip sakau, jeigu niekam nereikalingas ir kažkas tavim domėsi, ateina visų pirma dar treneris tavo, gal kažkoks, kuris tavo daug žada ir taip toliau, tai čia profesionalo duona yra, kai tu žaidi, tai žaidi, o ten žiūrėti visas tas Rytas tas, bet sakau, jie yra užauginti tos sistemos ir pas juos tiesiog jau sunkiai jau būtų papult į Rytą. Keisčiausia buvo Eftoką pamatyti, vis tiek iš čia jau kaip toks Ryto veidas ir gerai buvo pradėjęs žaisti, aišku, ten ta avarija ir toks buvo Ryto ir aišku, jis ne iš ryto išėjo Žalgirį, pabuvęs užsienį, bet taip gal keisčiausia man pačiam buvo matyti Eftoką, kad Žalgirį. Pats Robertas teigia, kad atvykus rungtyniauti į priešingą barikadų pusę, teko atlaikyti ir senų Žalgirio mohikanų spaudimą. Mes gal daugiau kariaudavom ne dėl ryto, dėl Vilniaus ir Kauno. Tai čia pas mus tas pagrindinis, jie su Jankūno būtų Kalnietis, mane puldavo, kaip nežinau kas, realiai tai Šiaulietis, bet kadangi gyvenu Vilniui, tai vat mes labai kažkaip visada susisavojėdavomas. Tiek tai esam turėję diskusijų, ten
ne tai kad pykčių, bet netoli. Įtikinėti vieną, kas kur geriau. Istorinių dvikovų įvykių liudininkams, nemažiau nei saldžios pergalės ir skaudus pralaimėjimai, atmintyje liko ir kiti, visai netikėti, siužeto vingiai. Įsiminė tais du trečiais tą nogą moteris, kur buvo įbėgus čia. Visi nežinau, kas jis sugalvojo, bet toks įvykis, kai atsimenu, į lakstą ir ten treneriai nežino, ką daryti. Įsiminė, kai išvažinėjom, aišku, čia gal perdėtai iš tos halės, tai per Ažolyną išlydėjo tą autobusą, nes jie kauniečiai, kad neapmėtytų ten, ta policija nusprendė, kad mažiau čia būtų jiem tvarkyti juos ir ramiai išvažiuoti. Tai tokie momentai, aišku, tas įsiminė du trečiais, kai Sabonis baiginėjo karjerą, tai vis tiek nuo vaikų Sabonis, tai buvo tas toks įvykis, kad malonu, bet tą finalą aš net nežaidžiau nei minutės, tai atsimenu tik ant soliuko, bet vis tiek smagu buvo. Ta moteris, aišku, įsiminė irgi. Gerai atsimenu irgi dabar, nes tiesiog nu, dar tai buvo kažkaip Lietuvoje toks, kas čia, toks kaip sapnas, bet labiausiai gal įsiminė tas Tai grįžau iš Amerikos pirmais metais ir buvo Žalgiris nukarūnuotas, sakykim, tai vat iš tų tokių, jeigu iš ryto laikų, tai buvo, aišku, pirmas LKL žiedas ir tai grįžau iš karto atrodė, kad, nu, fantastika. O iš Žalgirio, tai sakyčiau, kai mes žaidėm su Rytu ir jie buvo stipresni, tuo tarp dar kai Songaila žaidė Rytę ir ten mes laimėjom vos. Aš manau, kad man gal tas ir įsiminė labiausiai, mes treti baigėm ar kelinti, iš ten mes... Ketvirti. Jo, ketvirti. Tai vat gal tenais labiausiai įsiminė, nes aš atsimenu, kai... Nu, nebuvo jokių kitų minčių, aš atsimenu Jankūną, eidavom tiesiog kaip zombiai, kaip vampyrai, tas toksai atsidavimas, gal tas toksai užsivedimas, žinojimas, kad negali pralošti ir čia neįmanoma ir ta pergalė gal nuvainikavo tai, kad tai buvo, iki dabar atsiminimai, tiesiog pasakyčiau.